Gera. Neįsigas, gerai? Zoja, atsargiai, gerai? Gražiai. Žiūrėk, taip, maža gera, taip. Eik tiesiog. Ir tu gera, ir tu gera. Taip, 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 taip. Nu, šaunuolė. Ir tu šaunuolė, ir tu, taip. Žiūrėk, ai, maža kokia gera, taip, ir tu gera, taip. Taip? Taip, taip, eik tu savo, kaip tu moki. Zoja, gražiai, gražiai.